pump it up. Pump it up, you came to get it drunk. With a dame, my shit is drunk, you came to get it on. More than 5 O's in your bank to get it on. Roll up like that plank and get it on. Plank to fit it on, came to get it on. Sveiki, dalinuosi bičiuliai. Šiandien mes esam su Edvinu ant Ozo stogo. Ir atvažiavome susipažinti ir apžiūrėti jo dviejų labai gražių, unikalių automobilių, kuriuos jisai nuomoja. Tai labas, Edvinai. Sveiki. Tai papasako, kas čia pas tave per tokie unikalūs automobiliai? Tai iš unikalesnių automobilių tai turiu šiuo metu du. Tai vienas yra Ford Mustang 2017 metų kabrioletas, o kitas yra BMW ketvirtukas 18 metų irgi kabrioletas. Ką šiaip veikia gyvenime, kaip suprantu, tai nėra pagrindinė tavo veikla? Pati nuoma yra pagrindinė mano veikla. Tiesiog apart kabrioletų dar nuomu ir paprastus automobilius ilgalaikį ir trumpalaikį nuomą. Pagrinde automobiliai nuomojami darbui, tai žmonės išsinuomoja tiesiog automobilius ir su jais arba pristato maistą, arba dirba pavežėjais. Tai iš tikrųjų aš pats pradėjau dirbti pavežėju ir nusipirkau savo automobilį ir po to pamačiau, kad tiesiog žmonėm reikia gerų tvarkingų automobilių, kurie jiems būtų skirti darbui. Tai tiesiog pradėjau nuo vieno, antro, trečio, ketvirto ir pradėjau jos nuomoti, tada taip pat pradėjau nuomoti ir trumpalaikiai nuomai, žmonėm laisvalaikiui arba tie, kurie grįžta iš užsienio. Tai ir vat užsiregistravau dalinuosi LT, dėl to, kad pradžiai buvo sunku gauti žmonių pasitikėjimą, kad jie tiesiog galvoja, kas tu toks, kad Edvinas kažkoks nežino, nei kas aš, nei iš kur aš. O dalinuosi LT man tiesiog padėjo galbūt greičiau gauti pasitikėjimo klientais. Tai juos užsisakiau praeitą vasarą, jie yra iš tikrųjų iš Amerikos, aš juos parsivariau, susitvarkiau, tai man užtruko praktiškai metus ir vat jau šį pavasarį aš juos paleidau į nuomą ir kartu vat įdalinuosi LT sistemą. Ir kaip, ar populiarūs automobiliai, kas nuomojasi, kokiam progom ir ar daug sulaukė susidomėjimą? Susidomėjimo daug, automobiliai įdomus, tikrai ne kasdieniai, susidomėjimo daug, bet dauguma žmonių mano, kad tai yra nebrangi paslauga. Iš tikrųjų pasiskambina, paklausia ten kainos arba pamato kainą ir galvoja, kad kodėl tai brangu. Tai nes tiesiog žmonės nemato to darbo užkulisių, kiek tai kainuoja juos išlaikyti. Bet iš tikrųjų užimtumas kažkur šių automobilių būna 50% vasarą. Tai aš skaitau, yra neblogas rodiklis. Ir tu duodi klientam patiem vairuoti, taip? Taip, automobilius klientai išsinuomoja be vairuotojo. Aišku, jie gali išsinuomoti vairuotoją kaip papildomą paslaugą, bet, pavyzdžiui, aš esu nemažas žmogus, tai galės turbūt vargu ar kas tilps. Dėl to galbūt nelabai aš tikčiau kaip vairuotojas, bet automobilį išsinuomoja ir tiesiog susiranda savo vairuotojai. Galbūt nuomoja kokiem nors reklaminiam klipam ar video klipam, fotosesiam įvairiam, taip? Taip, būna nemažai nuomų susijusių su filmavimu. Tai jau mūsų automobiliai, pasakyti, populiarėja, jie filmavosi ir filme, bet užsienietiškam, nelietuviškam. Tada, pavyzdžiui, žinoma Eglė Jurgaitytė filmavo savo videoklipą, jisai naujas, galit užeiti paklausyti, pamatysit mūsų raudoną BMW. Ir šiaip šitie influenceriai nuomojasi savo geriam kadram ir mums reklamos padaro, tai tikrai yra tokių dalykų. Ar išeina užsidirbti iš šitų automobilių, ar čia toks labiau darai iš idėjos, nes tau faina ir tai kaip paramoga tau? Aš į šią veiklą žiūriu kaip į savo verslą. Tikrai noriu plėstis ir noriu automobilių parką, kaip pasakyti, didinti iki kokių 15-20 automobilių panašios klasės, nebūtinai kabrioletų, bet aišku, užsidirbti šitos veiklos tikrai galima, bet reikia skaičiuotis, reikia žiūrėti
automobilių pačių kainos, tada detalių kainos, remonto, draudimo, viską reikia šitą apsiskaičiuoti ir manau, kad jeigu viską daryti iš rimto požiūrio, tai užsidirbti tikrai galima. Kokie yra klientai, kurie nuomojasi tokius automobilius? Ar jie atsakingi, ar kyla kokių nesklandumų, ar gražina sveikus automobilius? Klientai visi yra nuostabūs, ne apie nieką negalėčiau pasakyti kažką blogo iki to momento, kol jie kažko nepridaro. Kai būna kažkoks įbrėžimas, įlenkimas ar dar kažkas, jie nelabai nori prisipažinti, jie nelabai skaito, kad čia yra kažkokia labai didelė bėda, nors tau yra nuostolis, bet vis tiek kažkaip stengiamės draugiškai susitarti, paskaičiuoti tą kainą, jeigu ten kažkas būna nu, kažkoks pažeidimas, bet šiaip dažniausiai su klientais sutariam gerai ir jokių problemų nebūna. Man iš tikrųjų patinka šią veiklą užsiimti, nes, pavyzdžiui, kaip kabrioletai, tai žmonės atvažiuoja jo pasiimti su šypsena ir supranta, kad išvažiuoja pramogauti. Nu, iš tikrųjų labai gražus ir įspūdingi automobiliai. Ar daug konkurencijos yra, ar tokių automobilių yra daug žmonių, kurie nuomoja tokius automobilius? Pavyzdžiui, Mustangas, tai žinau, kad yra Lietuvoje keletą, Vilniuje yra pora dar, Kaune, bet pavyzdžiui, kokie kiti miestai, Klaipėda, Panevėžys, Šiauliai, tai jie tokių dalykų neturi, tai tenka juos pristatyti į kitą miestą. Tai iš tikrųjų konkurencija yra, kaip pasakyti, normaliai, jų nėra per daugiausia kabrioletų. Pasirinkimas irgi nepasakyčiau, kad labai didelis. Šiaip aš manau, kad dar rinka priimtų keletą modelių įdomesnių tokių. Ką patartum žmonėm, kurie nori pradėti užsiimti nuomą ir pradėti užsidirbinėti iš daiktų? Patarčiau, jeigu kas liečia automobilius, tai turbūt bandyti iš tokių paprastesnių automobilių, populiarių, ten Volkswagen Passat, arba Škoda, arba kokį Priusą panuomot, pabandyti šitą veiklą, ar iš jūs patiks, ar užteks motivacijos, ir jeigu, pavyzdžiui, pabandysit su vienu antru automobiliu, tada jau galima juos keisti į geresnius, nu, brangesnius, pavyzdžiui, ten ar kabrioletus. Aš siūlyčiau jo pradėti nuo paprastų ir po to tiesiog tą autoparką didinti ir didinti įvairovę automobilių. Puiku, tai ką, ačiū už tavo laiką, buvo labai įdomu susipažinti ir pasivažinėti tokiam smagiam automobilį. Ačiū labai už tokį pokalbį, nauja patirtis ir tikiuosi, kad žmonėm, kurie pažiūrės šį video, bus drąsiau pradėti šią veiklą ir nebūtinai su automobiliais, nuomokit daiktus, nuomokit įvairią įrangą, tikrai paklausa yra ir gerų žmonių, kurie nuomojasi ir džiaugiasi jūsų daiktais, tikrai netrūksta. Ir kviečiam išbandyti šitus du nuostabius žvėris.